Sako, vaikai nėra tavo ego tęsinys. O mes visi 100% žinai tą, kad susitapatinam, kad čia mūsų ego tęsinys, vaikas, žinai. Aš savo svajonės neįgyvendinau, tai mano vaikas tada įgyvendins. Taip. Arba tu čia nenormalus nebūsi, žinai, vat, aš nematau vienaragių, tai ir tu nematysi, nes, nu, tai ką kaimynai pasakys, bet čia visiškai, vat, tu nori savo ego pratęsti į vaiką. Labas, mano vardas Laima ir čia yra Pakeliui namo. Šitą podcastą pradėjau kurti, norėdama papasakoti, parodyti, koks visoks yra kelias į save. Ne vien tik tai gražus ir ne vien tik tai sudėtingas. Ir be galo džiaugiuosi, nes čia jau yra 2 sezonas, o labiausiai noriu padėkoti tau, kad žiūri, kad palaikai taip, kaip gali geriausiai, kad esi prenumeratorius, jeigu toks jau esi, o jeigu dar nespėjai, tai dabar yra pats metas paspausti tą prenumeruoti ar stebėti mygtuką, tai tau tetruks akimirką, o man tai yra išties vertinga. Ir jeigu palaikai šitą idėją, šitą iniciatyvą, norėtum, kad jinai tęstusi, augtų į dar geresnę kokybę, jeigu vertini mano įdedamas pastangas, laiką, tuomet gali prisidėti labai stiprią kuriančią finansinę energiją ir tiesiog po šiuo video aprašyme rasi nuorodą į PayPal sistemą, kur gali patogiai pasirinkti tau tinkamą, prieinamą pinigų sumą ir tiesiog paaukoti. Esu dėkinga iš anksto kiekvienam. O dabar kviečiu į naują epizodą, naują istoriją ir pasiimk tai, kas rezonuoja, o visą kitą tiesiog palik. Gero laiko. Labas. Tu žiūri Pakeliui namo. Ir tai jau yra 2 sezonas. Ir šiandien pas mane svečiuose yra Jurga Lukaševičienė. Labą dieną. Labai toks įdomus jausmas pradėti vėl iš naujo kurti šitas laidas ir atrodo, kad kažkoks, tikrai branda tarsi būtų įvykus visų šitų mūsų pokalbių ir man labai gera, kad tu esi čia pas mane svečiuose. Ir ką tik šnekėjom, kaip tave pristatyti ir mes aptarėm, kad nesvarbu, ar ne, yra tas vardas, kažkokie ten titulai, nebeįdomu ir labiau įdomu tas jausmas susitikus. Ir jaučiu, kad aš neturiu ką pasakyti. Aš prisimenu, ta prasme, ką tu veiki, kad tu ir knygas rašai, ir mama esi, ir aš tai tave iš emocijų paleidimų per eiti žinau, turbūt labiausiai. Tai papasakau, bet šiaip tai atrodo, kad čia tokie. Dabar paskutiniais metais labai daug dirbu su energijom, mokinuosi, kaip tos energijos yra aplink mus, kaip su jom dirbti ir bendradarbiauti. Tai dar tokia viena veikla, irgi vis koks nors verslo modeliukas susikuria, irgi įgyvendinu. Tai tikrai labai daug ir anksčiau, žinai, aš net truputį pergyvendavau, kad ir būdavo žmonės, kurie tarsi susikoncentruoja į vieną dalyką ir jie atrodo, kaip džiugu, kad jie atrado savo. O aš visą laiką šiek tiek pergyvendavau, nes man atrodo, kad aš ir ten noriu, ir tikrai ir tą galiu, ir tą galiu. Ir tai kur tas mano vienas kelias? Kaip man tai pažįstama, aš tai irgi visą gyvenimą atrodo jaučiausi, kad aš viską galiu, viską moku, bet taip visur po truputį ir paprastai taip pat, kaip sakai, žmonės būna ten profesionalai vienos srities, labai įsigilinę ten viską ir aš galvoju, kaip jam gerai.
aš tai nežinau, man tai čia viskas tinka ir netinka tuo pačiu metu. Tai galiu pasidalinti, kad jeigu kažkoks žmogus gal irgi tą turi poreikį keisti profesijas, darbus, veiklas, tai kad viskas su tuo yra gerai. Ir kas man dabar vyksta, visas tas profesijas, kurias aš esu įvaldžius ir išbandžius praeitie, jos dažnai dabar apsijungia ir kai aš pradedu kažkokią vėl naują veiklą, tai jos labai pasitarnauja. Ir aš matau, kad jeigu būčiau neturėjus tų įgūdžių iš praeities, tai nebegalėčiau dabar įgyvendinti šito projekto. Tai aš suprantu, kad viskas labai gerai. Gerai, kad aš einu, keičiu ir tai mane nuveda tik tai į dar tokį sudėtingesnį projektą, dar sudėtingesnę veiklą, kur reikia jau išmanyti labai daug sričių, kad tai įsigyvendintų. Tai va, tai. Ir gali toks būti kompleksiškas, labai tarsi turėti supratimą apie visą tai. Taip, pavyzdžiui, dabar nesenai grįžau iš Vokietijos po kelių metų į Lietuvą ir darėm gyvą renginį, vadinosi Širdžių kamertonai ir ten buvo viskas apie širdies atsiverimą ir buvo maždaug 60 žmonių salėje, aš dar dariau su 3 savo draugiam, bet šitam projektui tiek reikėjo, kad jisai įvyktų, tiek reikėjo tų skirtingų profesijų, reikėjo mokėti ir nuo pat pradžių, tai reikėjo mokėti ir sukurti logotipą, aš esu dailės akademijoje mokiusis. Ir padaryti puslapį, kur tas renginys visas apipavidalintas, aprašytas. Tada vėl aš net dirbau su dirbtiniu intelektu, kad sukurti vizualus. Tai vėl dėl to, kad aš turiu tą tokį dizainerės pagrindą, kažkokį dailės išsilavinimą, man tas dirbtinis intelektas piešiantis labai yra lengva įeiti. Tada reikėjo rašyti tekstus, tai kadangi vėl esu rašius knygas, susidūrus su tuo rašymu, redagavimu, tekstai visiškai lengvai, puikiai ėjo, aišku, organizaciniai gebėjimai. Tai esu dirbus prodiuserė, kur filmuotom reklamom reikėdavo suorganizuoti labai daug dalykų, kad jie vyktų vienu metu. Tas super padeda. Tada, aišku, šiuolaikiniai tie visi renginiai, tai neapsieisi be video, be tokių irgi video įrašymų. Netgi tam renginiui pasisamdėm operatorius, kurie visą tą renginį įrašė labai kokybiškai. Bet mes juos galėjom pasisamdyti tik dėl to, kad pas mane yra didelis išmanimas, kas yra kokybiška, kaip turėtų būti tikrai filmuojami renginiai, kad su 3 kamerom ir kad ten su visokiais zoomais ir pritraukimais. Ir tada tik tai, kai žinai šitą galimybę, tai tada ją suvoki, tai tada gali ją rasti ir užsisakyti. Arba net, nežinau, net susitarti, kad tau tokią duos. Taip. O kai tu nieko nežinai, tai... Tai ko tada paprašysi? Taip, būtų įvykę daug. Net nežinai, kad gal tai egzistuoja, kad gali taip padaryti. Taip. Tai va, tai tikrai kiekviena veikla, kuri dabar vėl ateina naujai, tai pamatau, kad jinai dabar didžiulis junginys viso to, ką išmokau ir dar prisieina mokintis kokių nors naujų dalykų. Jo. Tikrai, man per moterų ratus yra dažnai tekę susidurti su tokiu, nežinau, dvejonių klausimu, kad aš čia kažką veikiau, man čia nebepatinka, vadinasi, suklydau, čia kažkaip netaip pasirinkau, nes man reikia išsigryninti, kas aš čia esu, ką aš čia noriu veikti. Taip. Ir man toksai labai aiškus, paprastas gal atsakymas. Tai jeigu dabar tu darai tai, ką darai, vadinasi, tai ir yra tai, ką turi daryti, žinai, šiuo metu. Ir tai ne jokia neklaida, o tai yra tiesiog etapas. Aš pradėjau, žinai, visiškai nebebijoti vėl to naujo impulso su visai kažkokia nauja profesija ar veikla, jeigu aš tik pajaučiu širdį, kad mane traukia. Tai aš pradėjau visiškai nebijoti ir suprasti netgi, kad tai, ką šiandien darau, vadinasi, nebėra taip tikslinga ir kad augtų tas mano vidus,
kad ne tik tai, pavyzdžiui, profesiniam lygmenį, sakykime, vat kaip žmogus, nu, sakykime, kad ir kirpėjas, ne, jeigu kerpa ir aišku, jis profesionalėja, bet jisai profesionalėja kaip žmogus, kaip asmenybė, bet, pavyzdžiui, ar jisai auga kaip siela, kaip sąmonė, ar jisai auga. Ir aš pradėjau tiesiog suprasti, kad mano sąmonė irgi nori pastovaus augimo ir jai reikia, kad aš eičiau per naujoves, per naujumą, per iššūkius, per kažkokius, lipčiau per save, per išbandymus. Ir patogi tokia profesija jai netinka. Nes jinai miega tada, nes Jurga viską žino, ateina, viską žino, padaro profesionaliai, išeina, žinai, gali ateiti, sakykime, kažkokią darbo vietą ten ir užsimiegojusi, ir kokia nors ten su bloga sveikata, žinai, vis tiek viską padaro, viskas idealiai ir sąmonė miega. Taip. Mes atsiduriam tarsi tokioj komforto zonai, kur viskas labai aišku. Taip. Ar ne, ir, nu, kaip ir gerai, jeigu nenori augimo. Taip, bet būtent va to tokio savo kažkokio vidaus, kaip kas tai išjaučia. Taip. Ar sielos augimo, ar sąmonės, nu, gal net labiau sąmonės, nes siela, jinai nori patirčių. Jinai nori tokių jausmų, patirčių, tai galima tai duoti irgi per hobius. Kartais per hobius, jo, tai galima duoti per keliones, per dar kažką, tada gal nebūtina tiek eiti su ta profesija. Bet... Dar turbūt koks yra pasirinkimas tas sielos sąmonės, kokiu būdu tu augi. Jeigu pasirinki augti, plėsti sąmonę ir tą suvokimą ir visą dvasinį išjautimą, tai tada visai kitokie ir tie pasirinkimai ir veiklos. Taip, aš taip pasirinkusi augti, žinai, geranoriškai, pati. Nereik manęs spardyti. Gerai, aš taip supratau. Nereik manęs su pagaliu vyti. Viską darau pati, einu, stengiuosi. Nes antiek yra nemalonu vis dėlto patirti, kai likimas ten, galima sakyti, ar gyvenimas jau taip spiria į užpakalį, kad jau eik. Tai antiek jau man nemalonu tą patirti, kad aš jau aš jau einu pati. Taip, kas įdomiausia, tai man atrodo, mes pasirinkam net ir būdą, kaip augti. Ir aš prisimenu, kažkada buvau pasirašius net kažkur, kad kažkaip ten apie augimą, aš dabar jau net nebeatsimenu, bet ten, kad aš augu per malonumą, bet ir kažkaip, nepapasakosiu dabar tiksliai, bet žodžiu buvo momentas, kai aš supratau, kad skausmas, eiti į skausmą ir išgyventi visą tą intensyvumą, man buvo malonumas. Ir aš tai pasirinkau ten kažkaip suformulavus tą savo pasirinkimą. Ir kai supratau, galvoju, dabar kitaip renkamės ir lengvai. Kad ne per skausmą, kad gali ir kitaip. Taip, gali pats iš susidomėjimo iniciatyvos, iš noro augti. Taip. Jo, kad tas skausmas gal jau nebėra malonumas. Ir jis nebūtinas, aš visiems irgi, kai kas nors nukrenta į kokią kančią, kažkokią sunkią gyvenimo situaciją, kuri tarsi tiesiog susiklosti. Vis tiek stengiuosi priminti, kad nebūtina kentėti ir galima iš to išlipti. Tai tas skausmas, jis nebūtinas. Nebent kažkaip mes vis tiek linkę, prie jo linkę esam. Čia turbūt tas irgi pratimas, čia viena iš mūsų komforto zonų. Galbūt. Arba pažįstama zona. Aš būnu komfortą, kol man kažkas, žinai, taip smarkiai suduoda ir tada, oi, ką iš manęs nori. Einu tada, ko jie nori. O taip, būnu komfortą, nieko man nereikia, augti nereikia, domėtis nieko nereikia. Tai gal tas, žinai, toks pažįstamas labai tas modeliukas. Paskui, kai susipažįsti su kitais tai modeliukais, tai supranti, kad galima jos keisti. Ir tu trumpai minėjai, kad šiuo etapu labiau gilinęsi į tą energetinį pasaulį. Nematomus pasaulius. Nematomus pasaulius. Ir visoje šitoje augimo kelioniai
pakeliui Mhm. kažkur. Taip, kažkur pakeliui. Kažkur pakeliui mes turim pagalbą. Ir Taip. net nebūtina vieniem kapanuotis visuose tuose procesuose, kad mes galim kreiptis pagalbos. Taip. Tai gal tu galėtum daugiau pasidalinti apie šitą pusę, šitą dalį, šitos kelionės, kaip mes galim nukreiptis tos pagalbos, kaip mes galim pasiekti tą pagalbą, gal kažkaip pajusti, atrasti ryšį. Tai paprastai, labai taip, paprastai kažkaip paaiškinant, ne, tai mes visą laiką esam apsupti globos, pagalbos, mūsų priežiūros. Tik tai jinai yra nematoma ir ne visai juntama. Bet dažnai mes patys net nenorim nieko pajusti, arba, žinai, gal net ne tai, kad nenorim, bet niekas mūsų į tai neįveda, apie tai nepapasakoja. Ir kaip tada gaunasi, gimsta vaikas ir jisai iki kažkiek metų, ten iki mokyklos dar net gali, jisai tikrai jaučia tą visą visatą. Ne tik tai va tai, kas matoma ir kas kieta kaip materija, bet jis tikrai jaučia daug daugiau tie vaikai, bet arba jie būna tiesiog visuomenės iškart uždaromi, atribojami, nes jeigu kažkuris sako, kad aš ten matau vienaragį, tai žinai, sako, ne, čia tu nieko nematai, baik, uždaromi arba net neinformuojami. Nes kai kur kažkoks vaikas gal tikrai gali matyti savo kokį nors draugą vienaragį ar drakoną. Ir pavyzdžiui, kadangi nieks apie tai nieko nekalba, tai jam pačiam gali tai pasirodyti kažkaip keista, nereikalinga ir jisai užsidaro nuo to viso nematomo, to energetinio pasaulio. O kaip tai atrodo, kaip aš taip suprantu, tai žinai, tai atrodo kaip, pavyzdžiui, vaikai žaidžia, kambarį vaikai, jie ten žaidžia, turi savo pasaulėlį, savo žaisliukus ir jie net užsimiršta, kad juos ištisai stebi, ar tai mama, ar tai kažkokia gal auklėtoja, jeigu jie ten darželį, kad juos ištisai stebi ir žiūri, ar ten viskas gerai vyktų. Tai va taip ir mes panašiai. Mes tiesiog turim savo žaisliukus, savo pasaulį ten ir viską darom ir mus ištisai stebi, bet iš tokios gerosios pusės. Ir jeigu kažkuris vaikas, pavyzdžiui, tam kambarį atsistoja ir sako, man reikia pagalbos, padėkit man ten, ar kažkas skauda, ar aš ten žaisliuko nesudėlioju, ar aš noriu, pavyzdžiui, eiti į naują kambarį, kur bus naujų žaislų, kokią jisai be išreikštų pagalbą, juk ta auklėtoja, kur stebi, jinai sureaguos. Gali ne iš karto, jinai gali, žiūrint koks prašymas, jinai gali, jeigu į kitą kambarį tu nori su kitais žaislais, ar tikrai tu nori, dar gal jie reiks įsitikinti, ar čia tavo toks rimtas noras, ar čia tik tai šiaip. Ir po truputį, vis tiek ta auklėtoja sureaguos ir kažkas įvyks. Jeigu atsiranda vaikas, kuris pradeda kreiptis, o jeigu jie tiesiog tik tai žaidžia ir jie užsiėmė, tai auklėtoja džiaugiasi. Jai viskas tvarkoja, kad vaikai žaidžia, užsiėmė, turi savo žaislų, savo visokių problemų. Ir ten tarpusavį sprendžia santykius. Taip, tai va aš lygiai taip suprantu. Jeigu mes norim kreiptis ar į savo angelus sargus, kaip mes suprantam, kokia bebūtų mūsų ta pasaulėžiūra, jinai visa nuostabi. Ar mes protėvius tam nematomam pasaulyje priemam, ar Dievą, ar Kūrėją, ar angelus, archangelus, vienaragius, drakonus, ką tik tai mes sugalvosim, viskas yra ok, su visais pavadinimais yra ok, bet tiesiog reikia kaip su ta auklėtoja, su tuo bendrauti. Ir vėl žiūrint, kokie tavo norai. Ir
jeigu, tai tau reikia kažkokios nedidelės pagalbos, tu kreipsis ir vis tiek, ta praeis tau tas nesklandumas. Jeigu kažko tokio, įdomesnio, kaip išeiti tą kitą kambarį, gali būti, kad reikės atkaklumo. Nes, man dabar kažkaip panašiai vyksta. Nes aš, mokausi su tais visais energetiniais tais pasauliais bendradarbiauti. Man dabar pasidarė įdomu bendradarbiauti, nes aš pamačiau, kad, iš tikrųjų mes galim susijungti su tuo kažkokiu visatiniu žinojimu, jį atsinešti į materialią žemę ir dar pridėti savo kūrybą ir jį materint. Tai man labai įdomus tas bendradarbiavimas. Bet, asmeniškai man, nes gal kitiem ten visai kitai vyksta, bet asmeniškai man, tai, reikia rodyti pastangų. Jeigu aš noriu bendradarbiauti, aš turiu dirbti, tai medituoti, ten daryti visokius praktikas, rutiną savo turėti, kad tarsi parodyt, kad aš tikrai nusiteikus rimtai, man įdomu ir tada ateina tos idėjos ir tada ateina kartais netgi kažkoks pajautimas, kad reikėtų daryti tą ar aną, ko visai nenoriu daryti, nes irgi kažkaip nesmagu, ten nepatogu, reikia lipti per save ir suprantu tada, tai jeigu nedarysi, tai irgi tai koks čia bendradarbiavimas, tai va. Taip, jeigu prašai vedimą, taip. O paskui tau duoda vedimą ir labai aišku. Jo, labai aišku. Šitas man netinka, aš norėjau tokio vedimo. Aš norėjau tokio vedimo, koks aš suprantu, taip, bet kur tada bus tas augimas? Jeigu aš jau ir taip suprantu ir viską žinau, tai gal kaip tik reikia kažką daryti, kas nauja, nepažinta. Tai va, tai su tais nematomais pasauliais ir tom energijom, tai kai kam tai vyksta labai natūraliai, bet absoliučiai bet kas gali tiesiog savo pastangų ir dėto darbo gautų žinių rezultatą turėtų. Ir turbūt tai, kad nejauti kažkokių ten energijų srautų, fizinių pojūčių, matymų, dar kažko, nereiškia, kad to nėra. Visiškai nereiškia, taip. Nes vieni žmonės tikrai labai lengvai tarsi jam atsiveria šitie dalykai. Ir, o kitiem ne. Kitie nieko nejaučia ir kiti net deda pastangas ir ilgai kažkaip tai to siekia ir vis tiek nieko nejaučia ir viskas tvarkoj. Tiesiog mes skirtingi ir surandam tos savo būdus. Ir tas žinojimas, tas vedimas turbūt ateina kiekvienam labai individualiais, skirtingais būdais, bent jau taip, kaip aš suprantu, tai mes kiekvienas gaunam žinutės taip, kad jas suprastume. Taip. Ką jos mums reiškia, tai ką man reiškia kažkoks ten, nežinau, žodis, ženklas, dar kažkas, tai nebūtinai, kad tu tai taip pat matysi, nes tai bus man. Taip. Ir kuo žmogus labiau sutelkia savo dėmesį, su tokiu noru vėl, ar ten pastoviai bendrauti su savo protėviais, ar angelais, ar dievu, ar dar kažkuo, kuo jis ten labiau susitelkia, tuo jis labiau ir bendrauja. Ir kartais gal jis net nejaučia, kad bendrauja, ir taip gali būti. Bet žinai, kaip būna, žmogus sako, man tai taip, aš tai visą laiką žinau, man tai viskas sekasi, ten kartais būna kažkokių nukrypimų, bet aš visą laiką žinau, kai jau kažkoks rimtas atvejis, tai kad reikia ten taip ar anaip daryti, visą laiką žinau, tai nesvyksta tas bendradarbiavimas. O kaip jau tu ten žinai, tai vėl, kaip tu sakai, savo būdas tau jau kažkoks aiškus yra. Mes iš tos inercijos net nelabai atskiriam, iš kur ten ateina, pavyzdžiui, mintis, ir tas žinojimas. Taip. Tiesiog ateina. Ir jeigu pradedi labiau skirti, tai... Jeigu giliniesi, taip, dar kažkokios teorijos gauni ir pradedi skirti, pradedi norėti atskirti. Tai jo, nes aš irgi, žinai, kokius metus laiko, dabar mintis pasakei, tai metus laiko taip intensyviai dirbau su mintim, kad išmokti atskirt, iš kur jos ateina. Kurios mintis iš kur ateina. Žinau, buvo ką veikti. Taip, tikiu. Bent jau, o kaip tu atskiri? Pasakyk, ar radai kažkokį būdą, kuris tau padeda atskirti? Nes mano būdas, tai pavyzdžiui, yra tiesiog nuleisti dėmesį į širdį ir man čia aiškumas ateina. Kaip tau?
Manau, kad tai visiškai vėl labai žmogui reikia savo tą būdą. Aišku, tikrai kažkokių galima gauti žinių ir tada ieškoti to savo būdo, nes žinios tai visą laiką neblogai. Tai ką tu pasakė apie širdį, super. Tai, ką tu iš širdies imi kaip mintis, tai gali būti, kad tai jau yra tavo susijungimas ar su siela, ar su savo sąmonė. Jau tu gauni tada iš ten mintis. Bet kai aš irgi mokinausi, tai aš visas mintis stebėjau, net ir tas, kur pavyzdžiui yra iš ego arba iš masinės sąmonės. Ir jas irgi, žinai, įdomu atskirti ir tada taip truputį susivokti, čia apie tai, čia apie tai. Tai jeigu mes norim kažkokių tikrai iš savo tokio visą žinojimo, tų gilesnių minčių, tai čia nuostabus būdas į širdį ir leisti srautą per širdį, tos mintis tegu eina. Bet kartais, žinai, būna, kad užsisuki buityje ir staiga pastebi, kad kažkokį keistą dalyką susigalvoji, kuris atrodė toks tikras, realus ir pradedi analizuoti, palauk, kodėl aš jį susigalvojau. Ir, žinai, ir vėl taip, jeigu pradedi atskirti ir žiūri, kad masinė sąmonė truputį paįtakojo, tada net nepastebėjai, kaip į kažkokias tai tokias savo jau asmeninės ten baimės arba kažkokius nerimus ir dar koks nors irgi ego prisidėjo ir jau jisai jau sukasi, žinai, jau tokia sukasi gera istorija, kaip tu ten viskuo tiki, ten šitie blogi, o čia tu viską žinai ir čia kaip jie neteisingai daro ir jau, žinai, ir jau sukiesi ir paskui jo tiesiog pamatai, kad tai šitos mintis buvo nevertingos ir galima visiškai jas visas tiesiog padėkoti ir padėti lentyną ir taip nueiti savo geriau sąmonę ir pažiūrėti, o šiaip ką sąmonė apie visą tai mąsto. Man kartais... Tai kaip treniruoti tą pastabumą? Kartais būna, žinai, toks man, kad aš atsisėdu, nes tokia ateina labai energija padaryti kažkokį postą ir tokia dar būna užsisukus dar iš buities, bet jau jaučiu tą energiją, jau reikia būtinai padaryti postą, jau prisėdu, jau to įrašysiu ir jaučiu taip, iš tokios biški žemesnės sąmonės noriu rašyti, žinai. Dažniausiai tai kokia būna sielo sąmonė, tokia, labai daug tokių emocijų, žinai, ten viskas labai svarbu, žinai, ir norisi tos postus tada, žinai, taip pradėti, kaip nors ten, mėlyjeji, ten, žinai, ten kaip čia viskas svarbu, žinai, čia toks ir toks patyrimas. Ir tada aš, gerai, tai palauk, dabar norėčiau su savo aukštesnėje sąmonė susijungti ir ten kokiam nors dar aukštesnėm savo sąmonėm, žinai, tai tiesiog per ketinimą, per apsisprendimą ir taip staiga pajaučiu, kad lygiai tas pats postas, lygiai ta pati dabar idėja visai kitaip pradeda ateiti, žinai. Visai kitaip, nebe ten mėlyjeji, čia žinokit, sužinojau, žinai, Ferverkai. Jo, nebėra ferverko, toks kažkoks, žinai, toks tylus, gražus, žinai, toks aiškus pasakymas. Vienam sakiny, žinai, net kažkokia tai gili ten mintis, taip keistai žodžiai susidėlioja ir jau esi jau kalbi iš savo tokios aukštesnės sąmonės. O kaip treniruoti, tai geriausia gal per meditacijas, nes aš tai per meditacijas treniruoju. Tiesiog stengiuosi turėti ketinimas kasdieną turėti meditaciją asmeninę, taip apie pusvalandį, bet tikrai dar jo negyvendinu, ne kasdieną turiu tas meditacijas. Turi padėjėjų laiko užimimui. Taip, mano labai užimtumo daug padėjėjų. Ir kai jau medituoju, tai tiesiog, žinai, susitelkiu į savo tokį kaip aukštesnę sąmonę. Vėl, ten, kadangi aš mokausi, tai ten žinau daug tos teorijos, bet net ir kas nežino, tai tiesiog ketinimas, kad aš noriu susitelkti savo kažkokį tai patį giliausią savastį, kas tikrai esu aš. Tokia išraiška irgi jau labai tinka, nes tu jau eisi į tai, kas tikrai esi tu.
Ir kai taip medituoji ir susitelki, tai gali pradėti jausti, kad keičiasi tavo nuotaika. Kad pavyzdžiui, gal atsisėdai medituoti ir toks visas buvai užsisukęs, toksai visas neramus, net sunku išsėdėti, ten dar vis tų minčių nuotrupos kažkokios eina. Tai aišku, kad čia vat ir eina, jeigu mintis, tai jos eina iš buities, iš to, kas pas tave vyko dienoj. O jeigu vat išsakai tą ketinimą, ir pradedi jaust, kad tyla, viskas rimsta, vadinasi, tu tikrai eini į tą susisiekimą su savo aukštesnėm sąmonėm. Tai vat aš tai taip treniruoju. Nes, tikrai būna tokių situacijų, kai, kaip ir pasakoju, užsisuki tiesiog ir tas užsisukimas dar labiau įsuka, dar labiau minčių generuoja visokių ten idėjų nebūtų, kurios visai nėra tiesa, bet labai įtraukia. Taip, galim kalbėti konkrečiais pavyzdžiais. Ir kaip, pavyzdžiui, gal kažkam bus naudinga sužinoti. Tai kaip tik, kai darėm tą renginį, žinai, vis tiek apie 60 žmonių, mes suorganizavom jį labai kokybišką. Nes ten buvo ir garsistas, kuris ištisai garsą tvarkė, ir streamas ėjo online, kurį filmavo 3 kamerom 2 vyrai. Nes vienas kaip režisierius dėliojo kameras, ten kaip televizija, žinai, jo, visiškai. Ir tada ten buvo atlikėja mūsų renginį, tokia Simona, kur yra net Eurovizijoje, jinai su Linu Adomaičiu dainavusi, jo, ir dabar atradus tą tokį, dvasinį giedojimą, žinai. Ir ten vėl mes turėjom 2 mikrofonus, mes 4 pranešėjos, salė labai kokybiška. Ten labai kokybiškas buvo paruoštas renginys ir supranti, mums tai daug kainavo, žinai, vien padengti tą bazę, kad visas šitas dalykas, nes ten net dovanų gavo kristalų kiekvienas dalyvis, žinai, jo, ir reikėjo tikrai daug pinigų, kad padengti visą tą bazę, kad mums nereikėtų už tą renginį užsimokėti pačiom. Taip, būna, kai išsikeli savo kartelę, po to galvoju, Taip. Ir žinok, mes jį pradėjom biškį iš anksčiau organizuoti ir jau kai liko maždaug taip nepilnas mėnuo, mūsų sąskaita tokia, kad mes dar už tą renginį užsimokėsim. Ir, žinai, pradėjo tada eiti tas toks užsisukimas, kur gali jisai įvykti pa žmogų, ne? Ką daryti, tai čia žinai. Ir tada, žinai, kiek eina minčių, ir iš baimės, ir, žinai, galim iškart įsileisti masinės sąmonės mintis, nes, žinai, tik pradėk pasitart, pasidalink su kokiais nors, žinai, mažiau sąmoningai žmonėm, kurie mažiau gal palaiko ir patys pilni baimio, ne, tai iš karto, jūs čia kvailos, kam jums čia tokių brangių reikėjo dalykų, čia atsisakykit to, žinai, įsileisi jau tokias mintis, tada dar koks nors ego, žinai, pavyzdžiui, ką ego mano pasakytų tokioje vietoje, ką nors tokio, Jurga, tu čia iš viso kažką darai, čia nieko nesugebi ir žiūrėk, pas tave nieks neina, žinai. Nereikia tau daryti, jeigu taip nevažiuoja. Viską atšauk čia, žinai, arba iš vis, čia jos kaltos, tavo draugės tos kaltos, žinai, nes čia tu gal tokia super, o žiūrėk, tavo draugės čia nieko nesorganizuoja. Žinai, tokios pradeda įti mintis, jaus, kai tik turim 2 tokius fainuolius, ne, masinė sąmonė ir ego. Ir jeigu pradedam to tikėti, dar prisideda savo blokai baimės, tai ką, tai prasideda panika, ne, prasideda darimas veiksmų, kritimas per tuos veiksmus, ten gal kažkokių reklamų bandymas daryti, ne. O ką mes darėm, tai sakom, moteris. Maksimaliai reikia, vadinasi, kelti energetiką. Nes mūsų energetika, jinai prišaukia tą energetiškai kitus pašaukia pas mus. Tai mes tiesiog darėm daug daugiau kartų meditacijų, apsijungusios 4, žinai. Tada tose meditacijose maksimaliai nurimom ir atėjo jau tada geros idėjos, ką galima padaryti. Ir kai jau atėjo iš tos ramybės, tos idėjos, jos tikrai visos pašaukė tos žmonės ir tas sąmonės, tas sielas ir susirinko tas renginys, įvyko nuostabiai ir mums jisai buvo
pelningas ir, nu, su tokia smagia graža. Vat kiek įdėjom, tiek ir pasiėmėm. Tai kiek žmonių elgiasi, žinai, visokiose stresinėse situacijose, taip. Nu, tikrai yra, kur taip elgiasi, bet tikrai daug kas vis dėlto pasiduoda būtent va tiem neramumam. Nes turbūt labai reikia, nu, vis tiek pasitikėjimo tuo nematomu pasauliu, kad energijos suvaikščios ir suveiks. Taip. Kad galėtum jom atsiduoti. Nu, vat, kad tas žingsnis, kurį tu darai, būtų, kad tu keli savo energetiką, o ne eini reklamą užpirkinėti. Taip. Ir paskui pakėlus energetiką, tai gali užpirkti reklamas, nereikia atsisakyti tų irgi mūsų materinių įrankių nuostabių. Bet turbūt, jeigu darai iš trūkumo, iš tokios desperacijos, tai nu, viskas tada atrodo ir krenta iš rankų ir nieks nevyksta ir tu neri gilyn į duobę. Taip, į duobę, gal ten kaip nors išplauksi, bet vėl ten koks nors toks, žinai, sulūžęs, aplūžęs, išplauksi nepatenkintas, nusivylęs, o jeigu vis dėlto bet kokioje situacijoje, žinai, susitvarkai vidų, kaip sakei, imi mintis, jau žiūri, kokios mintis yra iš ten tų savo aukščiausių sąmonių ar iš to gilaus vidaus, kas esi tu. Tada ateina vėl visai kiti sprendimai ir kiti rezultatai. Kartais jie labai netikėti būna. Man toksai, žinai, kad, nu, vat, kai iš proto galvoji, tai ten jam viskas priimtina. Jisai tokias mintis duoda, kuriom tiki. Taip. O kartais iš širdies vat, ateina žinutė ir galvoji, čia, nu, biški nesąmonė, nu, bet gerai. Taip, ir mums būtent taip ir buvo, žinai, mes čia kaip irgi, nu, mes labai paaugom per tos renginius, tai kai tu sakai, darai antrą sezoną, aš suprantu, kad čia viskas dėl tavo augimo irgi yra ir tave augina. Taip, aš čia visiškai iš šitos kėdutės, čia sakiau, mano mokytojai sėdi, nes po kiekvienos laidos vis kažko, nu, aš gaunu. Tikiuosi, kad tie, kurie žiūri, irgi gauna, bet jie, jų reikalas tai aš pasiimti. Jo, iš tikrųjų, augam, mes bendraujam, žinai, ir abi augam. Tai neatsimenu, kažką klausai prieš tai, bet jau pabėgo. Nuėjo toliau mintis. Aš dar kažkaip norėjau gal tik tai akcentuoti, mes apie veiksmą daug kalbėjom ir apie tą tokį pasimetimą, užsisukimą ir kai būna stresinės situacijos. Tai man tai čia ir iš emocijų paleidimų, žinai, kad kaip jie padeda, tai, nu, tu tiesiog paleidi visą įtampą ir tavo protas tarsi nuskaidrėja, gali matyti sprendimus. Lygiai tas pats čia. Jo, tai čia iš energetinės pusės, nu, čia apie tą patį, tik kitais žodžiais. Taip. Ir dar gal su papildomu suvokimu, kad vis dėlto, nu, ta energetinė pusė, tas nematomas pasaulis jis irgi yra. Taip. Ir per paleidimus, žinai, mes gal viską paleidžiam ir atrodo, kad, nu, ir viskas taip gražiai susitvarkė ir dabar man atėjo aiškumas ir aš darau, bet ten greičiausiai irgi koks nors tavo angeliukas, žinai, tau tenai, pasakė, žinai, ką daryti, nes tu pagaliau nuraminai save ir tu pagaliau jį išgirdai. Atsirado priėjimas. Taip, atsirado prie tavęs priėjimas, tai ir tau, žinai, ten pašnibždėjo ir, galvoju, tikrai kokia gera mintis. Ir, ką norėjau dar pridėti, kad kai tu sakai ir tada, kai nusiramini, ateina tokios mintis, kurios kartais, nu, nepatogios yra, bet tada vis tiek supranti, kad tai arba tai darai, arba tada gali bandyti ten blaškytis toliau tarptų, žinai, nesąmonių kažkokių savo, kur tikrai jau matosi, kad nebus rezultato. Tai mums, pavyzdžiui, irgi su tuo renginiu, tada labai aiškios atėjo mintis, kad reikia tiesiog pasidaryti tokius kaip bendrą pokalbį su mokytojais, mokytojomis, kurios mums yra svarbios, žinai, kaip žmonės. Ten net tos moteris gal net nelaiko savęs mūsų mokytojomis, bet, žinai, mes 4 labai gerbiam vėl tas sąmonės ir asmenybės. Ir tiesiog, kai jas kreipiamės, kai pasidarėm irgi su jomis tokį apsijungimą, vėl iš jų atėjo irgi ta energetinė globa ir tas energetinis pastiprinimas ir tada atėjo ir idėjų dar daug visokių naujų.
ir tikrai, vat, visas tas renginys nuostabiai įvyko, bet net ir kreiptis buvo irgi toks vidinis didelis jaudulys ir neramumas, tai kaip čia, tai ką čia, tai alelelele. Jo, kažkaip, kad ir kiek tu esi nuėjęs to kelio, kad ir jau kokia tavo sąmonė yra prasiplėtus ir ten gal jauti daug ir viską, ir vis tiek, vat, visi šitie dalykai, jie niekur nepasitraukia, tik tai gal pasikeičia, kaip mes reaguojam. Taip, su tuo gyvenam. Tai žinai, kad atsiranda kažkokio tai kaip naujas iššūkis, tai aš šiai dienai šitą suvokiu taip, kad mūsų ta visata, jinai vis tiek nuolat tobulėja, keičiasi ir auga. Jinai nėra tas, kas kažkokiam labai aiškiam rėmė įsilaiko, žinai, čia toks rėmas ir jau ten nei vienas atomiukas ten to rėmo niekad neperžengia, jinai yra nuolatos kintanti, auganti ir tada gaunasi, kad ir kiek tu viduj kaip žmogus tobulėjai, augi, kažkokių ten patirčių jau visko atrodo moki ir sugebi, tu vėl randi kur augt. Nes ta terpė, ta visata, kurioje mes esam, jinai irgi nuolat auga ir kinta. Tai ir tu visą laiką atrandi. Tai dėl to aš tikrai matau ir kartais įdomu ir mokytojus savo pastebėti ir matau, kad jie nuolatos auga ir atrodo jau tie tokį pasiekė ten kažkokį kosminį lygį, kad atrodo, šis čia fantastinių filmų tik lygmuo, kur atrodė neįmanomas gyvenimuose kažkieno, bet matai, kad jie vis tiek nuolat auga. Ir jie susiduria ir su sunkumais, ir su iššūkiais, kur reikia vėl irgi perėti ir asmenybinius kažkokius dalykus. Ir vis tiek nuolat auga. Tai tas nuolat augimas, tai tikrai aš tai suvokiu kaip tiesiog šitos terpės, kurios mes esam, pavadinkim gal visata, tokia savybė. Nuolat kisti ir plėstis ir augti. Taip, ir tada mes lygiai apie tą patį, nes mes dabar esame jos dalis. Tokia mini versija, mini visatos. Taip, kaip yra tie posakiai, ten kažkaip kaip makro, taip mikro, ten, taip yra visata ir mes irgi mikro visatos. Lygiai tas pats. Tai tiesiog turbūt visiems tiem, kurie svajoja apie vietą ir laiką, kai jau viskas bus gerai ir tik šviesu, gražu, tai reikia palinkėti nusiraminti tiesiog. Labiau tai, žinai, suvokti, kad viskas ir yra gerai ir gražu. Jo, kad ir kokia patirtis ateitų, tai yra vis dėlto sąmonės augimas, plėtimasis ir tai yra gerai. Nesenai, žinai, pasidalinsiu irgi, turėjau tokius didelius nugaros skausmus, kur negalėjau vieną dieną, tai iš vis net negalėjau iš lovos išlipti parą laiko. Man reikėjo, kad ateitų kita moteris padėti vaikus prižiūrėti. Aš visiškai vos iki tualeto nueidavau su didžiausiu irgi tokiu nerimu, kad tuoj vėl sudurs ir ten vidury kambario, žinai, nukrisiu. Ir aš supratau, kad tai, kas vyksta, yra labai man reikalinga. Ar tai malonu? Oi, ne. Žinai, ar tai lengva pereiti? Ne. Vėl, žinai, pasitelkiau visus įmanomus įrankius, visą jau tą savo ir išmintį, ir praktikas, ir žmonės, visus įrankius pasitelkiau, kiek įmanoma, ir pereidinėjau tai gal net kokias 2 savaitės. Bet visą laiką žinojau, kad tai man yra labai reikalinga. Tas pasitikėjimas buvo, kad tai, kas vyksta, man vadinasi, yra labai reikalinga. Ir žinai, ir jau ten visaip ir klausiau, kaip suvokti, kodėl, kaip pereiti ir kaip tą kūną pagydyti. Jau įvairiausius tokius klausimus ir būdus, kaip aš jau moku ir suvokiu, kad tą kažkaip tai pereiti.
Bet va tas fainas suvokimas, kad suvoki, vadinasi, tai man kažkodėl dabar labai reikalinga. Ir pasitikė, žinai, kad jeigu tai vyksta, vyksta, bet aišku, nebūtina ten kažkaip mėgautis, jeigu tai nėra malonu ir gal bandyti suvokti, apie ką tai ir pereidinėt. Tai. Turbūt gali būti tiesiog taikoj, kaip anksčiau mes kalbėjom apie pasirinkimą, to augimo pasirinkimą, žinai. Tai kai pasirinki augimą, tai ir visi tie kalneliai, ir visi tie kažkokie ir užsisukimai, ir iššūkiai, kurie iškyla, tai gaunasi, kad esi labiau taikoj, nes pasirinkai augti. Taip. Ir jeigu pripažįstu tai kaip augimo dalį, tai vadinasi, tai irgi yra dėl manęs. Taip. Ir kartais mes irgi kažkokias klaidas prisigalvojam, kad o gal čia tai vyksta, nes aš kažkokią klaidą padariau. ir irgi teko vieną tokią girdėti labai gražią meditaciją, kur jau mano mokytoja Violeta ją ištransliavo būtent iš tų nematomų subtilių pasaulių, kad sako, pas mus nėra tokio suvokimo kaip klaida. Čia jūs žmonės prisigalvojat. Sako, ar yra, kad pas mumis kažkas kažką veikia tenai ir tai vyksta ne taip, kaip buvo numatyta? Jo, yra pilna. Bet mes į tai žiūrim kaip vyksta augimas, vyksta net tos sąmonės augimas, net gali vykti kažkoks dalykas, kur kitos sąmonės suvokia, kad taip nepaeis, bet ta viena kažką vis tiek daro. Bet ten visiškai nėra net tokios suvokimo, savokos, ar, žodžiu, ten irgi nėra, kad tai klaida. Tiesiog auga, tiesiog bręsta, tiesiog vyksta įvairios patirtys. Mes sakom pamokos, ne? Pamokos. Ne klaidos, pamokos. Jo, pamokos. Bet ir tai tas pamokos irgi toks dar labiau, kad, tarsi mane pamokė. Aš negerai dariau ir mane... Iš mokyklos mes turim supratimą, kas yra pamoka. Jo, mane pamokė. O iš tikrųjų, tai, man atrodo, gal, tas požiūris, kad čia viskas dėl manęs ir man reikalinga, ir jeigu kažką aš noriu keisti, nes man taip netinka, nepatinka, nemalonu, tai taip, aš turiu tą pasirinkimą keisti, eiti ir žiūrėti. Bet kad vis tiek čia viskas dėl manęs. Kažkaip mano ir ta atsakomybė, kad ir aš irgi ir tai kuriu, ir tai ir dėl mano augimo, kad ir kaip būtų kažkokie nemalonus ar ten labai rimti dalykai. Ir tie patys fiziniai pojūčiai, kažkokie skausmai, tai aš pati asmeniškai irgi esu patyrus, gal tokio neturiu žinojimo kaip informacijos, aš ją labiau iš išorės šito pasaulio gaunu, negu kad iš to nematoma, bet per patirtį tiesiog, kad vyksta tie fiziniai kažkokie pojūčiai ir kartais jie būna labai nemalonus. Ir kartais jie būna net, kad skauda ir ten kažkur susuka ar dar kažkokios kiti simptomai. Bet tai yra tiesiog, tas pokytis, kuris vyksta energetiniam lygmenį, nežinau kaip čia įvardinti. Jeigu jau skauda, tai jau fiziniam lygmenį. Jau ateina net ir fizinį, bet kad fizinis lygmuo prisitaiko prie energijų tiesiog. Tai kažkokie dalykai, aišku, kad, kaip sako, pirmiausia prisideda mūsų energetiniuose kūnuose, ne? Mes juk, vėl, bet yra daug tų filosofijų, kurios sako, kad mes turim daug kūnų. Mentalinį, emocinį, ten dar kokį nors, nežinau, aš jau visų tiksliai, bet visi kažkokie nesklandumai, neharmonija prasideda pirmiausia tenai ir jau fizinis kūnas yra paskutinis, pas kurį irgi ta neharmonija pasijaučia. Tai iš šito suvokimo, tai taip aš suprantu, kad pirmiausia viskas prasideda energijoje, nes vadinkim tada mentalinį, emocinį kūną vadinkim, vis tiek jie energetiniai, jų juk nepačiupinėsi. Tai jeigu ten yra nesklandumų ir į fizinį kūną irgi jisai ateina. Tai taip, tai aš iš šito suvokimo, jeigu jau ateina fizinis kažkoks negalavimas, tai suprantu, kad
Nu, pirmiausia, tai reikia eiti per visą va, tą kitą energetiką. Tai kur pas mane kažkas su šita problema susiję, pavyzdžiui, kas mano emocijose ne taip, ne, tai mes puikiai su emociniais paleidimais susitvarkom. Arba, pavyzdžiui, mentalinis kūnas, taigi jis irgi yra apie tuos visus įsitikinimus, kaip tu tiki, kaip tu galvoji, tai irgi su paleidimais puikiai susitvarkom. Taip, nes būtent jie ištraukia tuos tavo įsitikinimus. Ir žiūrėk, jau šitos pasidarius gali ta fizinis kūnas ir viskas praeit, visi skausmai. Ar kažkokios lygos laisvai, tikrai ne kartą yra praėję ir pati žinai tas istorijas girdėjai. Taip, aš čia ne tik kad istorijos, ir savo. Aš jau čia, man atrodo, ir net per podcastą esu pasakojus, kad pirmas dalykas, kuo aš patikėjau iš viso susidūrus su emocijų paleidimais, tai buvo, kad fizinių kažkokių ten lygų nelabai yra, labiau viskas per tą emocinį lygmenį. Taip. Ir kad jeigu šitą susitvarkai, kūnas gyja pats. Taip. Kartais būna ten dar kažkokie gilesni dalykai. Tikrai ta mūsų energetika tokia plati, kad aš tai tik nesijaučiu žinovę visiškai, bet kažką čiupinėjau, kažką bandau, praktikuoju ir tada vėl tas truputį suvokimas, patirtis plečiasi. Tai... Aš dar noriu grįžti prie vaikų temos ir kiek jie daug visko jaučia. Tu vis tiek daug patirties tame turi ir gilinėsi ir į tą subtilų pasaulį. Ir man atrodo, tikrai yra vis daugiau ir daugiau tokių istorijų tenka išgirsti, kaip tie vaikai yra itin jautrus. Ir tikiu, kad dar kiek yra tokių, kurie tiesiog nekalba apie tai arba nežino, kas čia vyksta su tais vaikais. Ir jie būna pasakoja įvairias istorijas, prisimena savo ten praeitus gyvenimus, kas atrodo kaip kažkokias nesąmonės kalba gal. Ar nematomus draugus turi, kaip reaguoti, kaip nenumušti tiem vaikam, jų gal neužslopinti kažkaip, o kaip tada su jais bendrauti, elgtis, jiem padėti, juos paremti. Žinai, turbūt tėvui ar mamai reikia tiesiog maksimaliai vėl būti ir teoriškai išsilavinus toj srity tada. Ir iš vis norėt eiti į tuos dalykus, norėt kažkokią filosofiją savo gyvenime taikyti. Negali palaikyti to mama ar tėtis, kurie absoliučiai neigia visus praeitus gyvenimus, neigia gal, kad žmogus turi sielą, kur visiškai neigia visus sąmoningus dalykus, tai negali palaikyti. Jisai pats juk netiki ir lygiai taip pat, kaip ir mes, tikrai turim kažkokį savo lygmenį, kur įmanomas dar didesnis išsiplėtimas, bet kad ir kiek besijaustume ten sąmoningi arba kažkokie ten išmintingi, mes irgi galim sustabdyti, nes tiesiog tai mums yra dar per platu. Tai kaip pavyzdį, apie ką aš šneku, pavyzdžiui, vienoje knygoje skaičiau apie pasaulius ir ten pasakoja, kad ten tokia sąmonė, jinai pasakoja, channelinimo būdu per mokytoją, jinai pasakoja, kad jinai ten gyvena ir ten labai gera, ten labai įdomiai kūrė, labai ten tas pasaulis jai tinka šiuo metu, jis labai aukštos dimensijos ir sako, bet jūsų žmogiškas protas tą pasaulį matytų tiesiog tik tai kaip ugnies kamuolį. Ir nieko nesugebėtų nieko suvokti jūsų protas, kad ten yra gyvybė, kad ten yra kūryba, kad ten yra kažkoks plėtimasis ir vystimasis, tik matytų kaip ugnies kamuolį. Tai įsivaizduoju, kiek, tai pavyzdžiui, jeigu man irgi vaikas, žinai, kažką pradėtų pasakot, kur aš visiškai nesuvokiu, tai ir aš vis tiek nenori, imčiau turbūt truputį ir užstabdyčiau. Tai dėl to, aš manau, tik tai kuo labiau tas tėvas ar mama atsiveria, domisi ir galbūt nebijo. Nes yra tokių, kur domisi, bet vis tiek bijo
su vaikais apie tai šnekėti, tai tas, kas nebijo, gali ir palaikyti. O galvoju, kaip aš palaikau. Pavyzdžiui, nes būna įvairių dalykų, bet su savo suvokimu, ne, kaip aš palaikau savo vaikus. Tai vat vieną kartą, čia jau prieš kelis metus, gal kokius net 3 metus, mano viena dukra, jinai pradėjo jausti, kad jinai vat susisiekinėja ir kalbasi su kažkuo. Ir aš matau, kad aš ją taip paklausinėjau ir matau, kad ten tikrai tai nėra to vaiko, ten jin tada buvo gal 5 metė, tai nėra jos toksai kaip fantazijos. Nes jinai taip nesugalvoja. Tam dar tuose 5 metukuose, kai buvo. Ir iš pradžių ten jinai liktai bendravo su seneliu, kuris miręs. Nu gerai, žinai, pabendravo, liktai viskas tvarkoja. Ir aš sakau, viskas tvarkoja, žinai, sakau, tai super, kad tu turi tokį gebėjimą ir vat gali, žinai, bendrauti. Toliau ten dar kažkas buvo ir paskui vieną dieną, nu, jinai sako, kažkaip matau jos nuotaiką prasta. Sakau, kas yra, žinai, nu, jau pradėjom šnekėtis. Sako, kažkokius girdžiu pastovius garsus, galvoj, balsus. Ir sakau, ką jie sako? Sako, man nepatinka, ką jie sako. Ir jinai nelabai norėjo pakartoti, bet aš supratau, kad kažką sako, kas, nu, ją taip gniuždo ir stresuoja. Ir žinai, nu vėl, va tada, nu reikia to išprusimo, ne? Aš nežinau, iš kur aš žinau, bet man tai atrodo tada elementaru, žinai, sakau, klausyk, sakau, sėskis, sakau, kažkokia čia prikibo prie tavęs, sakau, kažkokios čia dvasiukės, kažkas, koks astralas, žinai, sakau, kažkas prikibo. Sėskis, nu ką, aš pasiemu kažkokius tai, nu, man atrodo, aš net savo išgalvotus, kažkada gal girdėtus ir tokius, kaip man vyko atsiminti, tiesiog Dievo vardu aš suprantu, kad reikia, žinai, kur yra Dievo energija, tai visą laiką viskas, kas nereikalinga, kas tamsa, kas nieko gero, tai visą laiką traukiasi ir bėga. Tai aš ją pasusodinu ir sakau, aš dabar šnekėsiu, o tu tiesiog klausykis ir pritark, žinai, viskam. Ir man atrodo, kad aš pirmiausia tai kažkaip mantrą, Hari Krishna mantrą pradėjau sakyti, taip, žinai, taip įtaigiai. Ir vėl čia visiškai nesvarbu, kokią tu paimsi ten tuos mantras, kažkokias tai maldas. Ir taip pradėjau sakyti ir sakau, nu kaip tas balsas. Jis sako, žinai, kažkaip sako, girdžiu jį, bet sako, nebelabai suprantu žodžių. Aha, galvoju, veikia, gerai, bet galvoju, gerai, reikia gal, žinai, bet galima kažką dar paieškoti. Ir aš taip sakau, man atrodo, sakau, Jėzaus Kristaus vardu, šventos dvasios galia, sakau, lauk iš mano dukros kūno, sielos, dvasios, iš visos energetikos, lauk. Ir va taip. Sakau, nu kaip. O jo, sakau, man atrodo visai, tik kažkur ten toli kažką girdžiu. Nu ir aš taip 3 kartus, žinai, pakartojau, o taip užtikrintai. Nu sakau, kaip, nieko, sako, nebegirdžiu. Tai va. Tai, nu, matai, reikia kažkokio tai drąsos, išprusimo, iš kur aš tai žinau, kažkada aš esu girdėjus, bet kažkokia draugė dalinosi, kad taip galima padaryti, jeigu kažkas jaučiasi kaip toks nesmagus jausmas, kad, žinai, gal tikrai kažkokio tai ten tos žemesnės energetikos dariniai prie tavęs kažkaip prikimba, nu, galima juos tiesiog Jėzaus energijos vardu išvaryti. Tai va, tai ir aš, žinai, aš nebijau ir kartais net jeigu aš nežinau tiksliai, aš nebijau eksperimentuoti ir jeigu man irgi vaikas ateis ir sakys, kitą dieną sakys, žinai, aš ten žiūrėjau per langą ir man ten skraidė vienaragiai, drakonai ir vėl, ir aš ir to nebijau ir aš sakysiu, fainai, super, kaip atrodė, man įdomu tada gal panagrinėti, ar tai fantazija, ar tai buvo tikras matymas, kaip atrodė, galiu pradėti suprasti, o ar kalbėjai, žinai, o kaip kalbėjai, ten, nežinau, žodžiais ar mintim, nu, visokių tokių, aš jau pradėčiau tada klausinėti, aš niekad neuždarinėčiau. Ir man dažniausiai būna net smalsu dar patikrinti, kiek yra ten to matymo, mąstymo ir kažkokių ten tų patirčių. Tai va, tai aš tai tokia mama.
Jo, nes man atrodo vis tiek turbūt didžioji žiūrovų dalis yra tie, kurie kažkiek jau bent jau domisi šitais dalykais ir yra priimtina. Tai fainai, mes galim net ir nežinodami kažkaip klausimais ar ne, tiesiog smalsumu savo palaikyti tuos vaikus, nepasakyti, kad ką tu čia šneki nesąmonė, žinai, to nėra. Tiesiog. Ir tuo pačiu, jeigu jau akivaizdžiai matosi, kad kažkas negerai, tai taip, tai tada verta ten imtis veiksmų, kad galbūt tikrai nereikia šitos patirties. Jeigu kažkas tikrai negerai, bet negerai, tai tada, kai tai veikia jau vaiko nuotaika, jau ten kažkas vyksta, kad jinai prastai jaučiasi, bet jeigu jinai jaučiasi ten laiminga arba prasiplėtusi bendraudama su savo vienaragiu, tai kodėl tą uždaryti? Tegu tik bendraujam. Taip, ir tada visai nauji žmonės atrodo auga. Kitokiam suvokime daug daugiau laisvės tame yra, kai... Taip, man tai atrodo būtų super nuo pat vaikystės gyventi, suvokiant, kad yra ta energetinė dalis, kad žinot, kaip kažkokią materiją kurti pradžioj per energetiką ir tada tik tai ta materija jau įsigyvendina būtent taip, kaip nori. Man atrodo super būtų ir jeigu pas kažką vaikystėje tie gebėjimai akivaizdžiai veriasi, tai aš tai tik tai skatinu. Ir visą laiką žinau, kad jeigu tik ateina kažkoks bijojimas, kad oi, čia kažko dabar įsigaskime, tai va ta baimė, tai vėl yra ta mintis, kur kalbėjom pačioj pradžioj. Ta nieko neauginanti mintis. Tai arba jinai iš kažkokių vidinių ten kompleksų blokų, vėl masinės sąmonės, ego, žinai, kaip ego. Bet labai gerai mano vyras čia nesenai tokį posakį pradėjo vartot. Sako, vaikai nėra tavo ego tęsinys. O mes visi 100% žinai tą, kad susitapatinam, kad čia mūsų ego tęsinys vaikas, žinai. Aš savo svajonės neįgyvendinau, tai mano vaikas tada įgyvendins. Taip. Arba tu čia nenormalus nebūsi, žinai, aš nematau vienaragių, tai ir tu nematysi, nes, tai ką kaimynai pasakys, bet čia visiškai, tu nori savo ego pratęsti į vaiką. Tai man šitas irgi toks stiprus sakinys buvo, kai dabar pradedu suvokti, kad, aš nesu atsakinga už mano vaikų likimą, gyvenimą, kaip jie vystysis, ar jie ten bus gyvenimo pabaigoje laimingi, ar jie ten bus sėkmingi, ar jie ten dar kažkokie bus. Čia viską vėl nori mano ego pratęsti tarsi save, žinai. Ką jau čia nesugebėjau, tai jau dabar reikalausiu iš vaiko. Ir dar tokia, kaip čia, tarsi nuosavybė. Mes tos vaikus, partnerius būna, vaikus, kažkokius paverčiam nuosavybę. Tai būtent ego savinasi, kad arba ten gal būna kažkoks super jau nuostabus ten tėvas, koks nors labai sėkmingas, o vaikas visiškai, kaip sako, toks kažkoks nenusisekęs, ten jam neišeina, taip pat dirbti sklandžiai, ne? Tai, vėl, tai ego nori pratęsti ir tame vaike kažkaip save, o tam vaikui patinka būti tokioj vietoj, tokioj specialybėj, tokiom gebėjime, koks jis yra. Ir prie ko čia tu? Tu ten visas sėkmingas, gražus, ten visą, o vaikas visiškai priešingas. Ir kai norim pratęsti, tai mums rūpi. O kai suprantam, kad tai gal pasiliek jau su savim tą savo norą. Ir jau su savim turėk, o vaikas jisai turi savo kelią, savo pasirinkimus, kurių net nesuvokia. Tai... Čia gal net vaikam, kadangi jie labai artimai jaučiasi, bet ir bet kokiam žmogui, man atrodo, tie pamokymai, noras ten pamokyti, padėti, kitą kartą išgelbėti, dar kažką toks tarsi aš geriau žinau, kaip tau reikia būti. Tai tiesiog ar tai yra vaikas kartais, ar tai yra šiaip tiesiog kitas žmogus, tai leisti jam gyventi savo patyrimą. Aišku, kad mes iš to noro vis tiek pasirūpinti, padėti, tai labai daug duodam visokių ten nereikalingų patarimų.
Ir aš tai irgi turbūt visiškai to pavyzdys, nes tą visą laiką norisi, jeigu tik yra problema, norisi patarti. Bet ką aš tikrai žaviuosi, kad aš irgi tą darau, kai mano vaikas, kuris nors man paprieštarauja, aš širdį labai apsidžiaugiu ir visą laiką pasižiūriu, ar tikrai visą laiką dažniausiai noriu 100% palaikyti tą jo nuomonę, bet dar peržiūriu, ar tikrai ten viskas racionalu, logiška, nes kartais gali kažko užsinorėti, kas, nežinau, ten kenkia sveikatai ar gyvybei, žinai, tai tada peržiūriu, bet labai skatinu, žaviuosi ir žiūriu kaip į labai rimtą dalyką, jeigu man dukra paprieštarauja, bet ne taip piktai, nes pas mus kitų pykčių šis net nedaina tas bendravimas, bet, sakykime, aš ten kokį nors paprastą dalyką, pavyzdžiui, sakau, ten Marija, eik dabar pabūk lauke. Eikit į lauką, su sesę pažaiskit, pabūkit lauke. Ir Marija ten ką nors sako, bet tu sakėjai, kad mes dabar dar galėsim ten pažiūrėti filmukus, ten čia sakėjai, iki kol tu eisi į parduotuvę, ne? Ir aš jau ten kažką jau pakeičiau planus ir užmiršau. Ir aš kai išgirstu šitą paprieštaravimą, tai aš suprantu, kad super. Vaikas masto, turi savo nuomonę, turi savo ten vėl tą sekimą įvykių. Ir nesvarbu, kad jis nori mažiau jam naudingo dalyko, pavyzdžiui, žiūrėti filmukus jisai nori, vietoj to, kad pabūt lauke, bet jeigu aš tikrai tą sakiau, tai aš jau nesu ta mama, kur kažkaip ten, tu čia nesiginčyk, tu čia, žinai, pradeda pult vaiką, o aš tada visiškai sakau, tikrai sakiau, Marija, gerai, tada kol neįsiu parduotuvę, dar gali žiūrėti filmukus, o paskui, kai aš įsiu parduotuvę, jūs irgi eikite lauką. Žinai, bet kokiam tokiam paprieštaravime visą laiką džiaugiuosi ir į tai žiūriu kaip į pačio rimčiausio suaugusio žmogaus nuomonę. Tai visą laiką į vaikų nuomonę aš taip skamba žiūriu. Kaip lygiavertiškumas. Labai. Aš nuo pat gimimo savo vaikų niekada juos nežiūriu kaip į vaikus kažkokį menkesnį. Aš tiesiog žiūriu, kaip į tą, kuriuo aš pasirūpinti turiu, nes aš tą, kaip jau pati susikūriau, kad mano tokia jau bus ta pareiga, rolė, bet ir tuo pačiu lygiai tokį patį vertingą, išmintingą, gabų padarą, kaip ir aš. Lygiai tokį patį. Ir vėl, tai gali būti, kad trūksta leksikos, trūksta patirties vaikui atrodyti tokiam pačiam išmintingam kaip suaugusiam, bet aš ir suprantu, kad jam trūksta kitų šitų dalykų, bet tą jo išmintį galima įžiūrėti vis tiek ir nežiūrėti, kad tai yra 3 sakinių kažkoks noras, atseit čia nereikšmingas ir kvailas ir čia, žodžiu, tu neaiškink, tu šnekėk arba. Tai, nes aš kartais, žinai, galvoju, tai kaip aš niekad gyvenime suaugusiam kokiam nepudrinčiau ten smegenų tokių juokingai, žinai, ir nesakyčiau kokio nors, kad, pavyzdžiui, vaikas sako, noriu saldainių, ne? Ir aš sakau, žinok, neparduoda saldainių dabar. Tai įsivaizduoju, kaip būtų absurdiška. Jeigu tu man sakai, Jurga, nupirks šokoladą, aš noriu šokoladą. Aš sakau, neparduoda, žinok, šokoladą. Ir tėvai labai daug kur taip meluoja. Įvairiausiose situacijose taip vaikams meluoja. Nes tipo jie kvailučiai, mažučiai nieko nežino ir čia taip galima elgtis. O aš kažkaip visą laiką suvokiau, kad tai jeigu aš taip suaugusiam savo draugui nesakau, tai kokia aš, tikrai tokia, atsiprašant, idiotė, kad šitokias nesąmonės pezėčiau, žinai, sąmoniai, kuri, tas vaikas, o ką tu žinai, kas jisai bus, o gal jisai Dalai Lama užaugs, o gal jisai ten, kas mums patinka, ten popiežius, prezidentas, kas kam patinka, koks nors ten vėl profesorius. Ir aš tam profesoriui, vaikystėje pezėjau tokias nesąmonės, kad, tipo, neparduoda, žinok, šokolado. Tai aš visą laiką tikrai tada užsiknisiu, bet aiškinsiu, kad
aš nenoriu tau pirkti šokolado. Ir aš, pavyzdžiui, nemeluoju, nors tai nėra lengva pasakyti vaikui. Ir aš nesakysiu, neturiu pinigų, nes vėl tai bus melas. Aš sakysiu, aš tau nenoriu pirkti šokolado dėl to, kad aš manau, kad šokoladą sveika valgyti per 2 savaitės vieną kartą. Ir tu jau valgiai ten praeitą penktadienį ir dabar aš tau nepirksiu. Ir aš nepailstu ir aiškinu tokius dalykus ir ten aišku pilna ateina visokių argumentų, ten pasipriešinimų, bet jau aš, jeigu man šitas patinka mano toks principas ir sakau, taip, viskas taip, bet vis tiek tu gausi tik tai po 2 savaičių vėl šokoladą, dabar nepirksiu. Tai vat, jeigu aš tau tai paaiškinčiau, tu irgi man suprastum tą mano požiūrį, ne, ir man nereikia meluoti, kad ten neturiu pinigų, ar dabar uždaryta parduotuvė. Ir gal tiesiog ir tiem vaikam, su laiku, man atrodo, pagarba išsivysto, nes anksčiau ar vėliau tai jie, vis tiek pagauna, kad jie meluoja. Taip, ir taip, čia labai tu gerą paėmei kampą, nes vat, mano dukros yra 7 ir 9 metų, jos be galo mus gerbia. Jos absoliučiai mus gerbia, aš kartais net stebiuosi, kaip kartais, klauso, nes man atrodo, jau ten, jau tokios pavargę, o vis tiek aš ten sakau, ir dabar dar susitvarko ten žaisliukus prieš einant miegoti, taip jau vidu jaučiu, kad, jeigu labai jau ten verks ir nepais jau iki tos lovos, tai, jau leisiu. Bet vis tiek ten einam, susitvarko, ten viską padaro, yra va toksai, iš jų labai didelė pagarba. Vat kiek aš jas gerbiu, tai vat lygiai tiek jos gerbia ir mus su Ryčiu. Ir man atrodo, čia turbūt dar ribų klausimas yra, kad kažkur yra ta riba, kai reikia nustatyti ribas. Čia aišku. Nes atrodo, norisi tam vaikui leisti ir tyrinėti ir pačiam spręsti ir visą kitą, bet ir kažkur tai ribos, taip, tai ribos tai aišku yra ir vaikui reikia ribų, jam su ribom aiškiau, apie ką yra pasaulis ir jis tas ribas paskui plės ir vėl ir tai yra labai gerai, bet aišku, kad reikia ribų, taip, kaip kažkokį maistą sveikesnį valgyti, kažkokias vietas eiti, kur ten, nežinau, ten gatvė pavojinga, ten šaligatvis nepavojinga, tai taip, tai ribos tai labai reikalingos. Tas gerbimas, tai vėl tai nėra, kad aš nenustatysiu ribų, lygiai kaip ir tau, ne, jeigu ateini ten į svečius draugė ir nežinau, ten imi dabar man degini sieną, ten pradedi, degti kokią pagalvę ir čia darom laužą, taigi aš tau labai aiškiai nustatysiu ribas. Tai lygiai taip pat, kaip aš moku nustatyti ribą suaugusiam draugui, tai taip pat ir vaikui, tik aišku, ten vėl tos ribos visai jau kažkokios kitokios. Tik labai fainai, vat ir apie tas pačias ribas, kad apie šokoladą, ar ne, čia irgi riba, bet tai paaiškinta, kodėl taip, o ne taip, o ne, kad ne, tu dabar nevalgysi šokoladą ir viskas. Taip, arba jo, čia neklausinėk, tylėk. Taip, nes aš pasakiau. Jo, o kodėl taip, nes aš pasakiau. Šitas geras. Tikrai ne kartą girdėtas. Taip, tai tikrai aš visą laiką žinau, kad, jeigu ir tau va taip pasakyčiau, nesuaugusiam žmogui, tai nupirksiu, sakai, man šokoladą, aš sakau, nepirksiu, kodėl, nes aš pasakiau, kokia nesąmonė. Tai lygiai taip pat visą laiką matuojuosi, ką kalbėti su vaikais, apie tai, kad, ką kalbėčiau su suaugusiu žmogum, kartais tik tą suvokimą reikia, vėl, kažkaip paprastinti. Ten negali pradėti šnekėti apie baltymus, ten, angliavandenius baltymus ir ten visokias gliukozės, dar vaikų negali šnekėti, jisai dar tiek nesupras, bet jau kažkokias medžiagas vis tiek irgi gali labiau paaiškinti, jeigu norisi apie maistą ir jo ten kūno, kaip kūnas sąveikauja su maistu. O apie visą šitą dvasinę energijų pasaulį ar pasakoji savo vaikams? Ir nuo kada? Nuo kiek anksti? Ar tiesiog? Visada ir aš net skatinu medituoti ir, pavyzdžiui, mes kartais darom dabar 3 su dukrom, vyresnėm 2 dukrom ir aš darom tokį 3 apsijungiam, kaip mes mokam ir medituojam. 10 minučių tiesiog būnam tyloj 3 ir aš sakau, aš jas net skatinu, sakau, gal jūs pabandykit
kokį nors, jeigu su kuo norit pabendrauti, sakysiu, gal jūs norit vėl su tuo pačiu ten vienaragiu, ar drakonu, ar dar kažkokiu tai dievu, ar ten angelu, sakau, jeigu tik norit pabendrauti, sakau, pabandykit va toj tyloj, toj meditacijoj, nu ten bandyt bendrauti. Ir jos paskui man pasakojo, kad, o jo, aš mačiau vienaragį, žinai, aš sakau, nu gerai, o žinai, man irgi tada įdomu, žinai, kiek jos vat, į tą įėję, kaip atrodė, auksinis, žinai, ten, o sakau, ar bandai šnekėt, bandžiau, o sakau, tai ką šnekėjai, pasakė man savo vardą, žinai, nu koks tas vardas, ten kokia nors liepsna, žinai, ir man fainai. Ir vėl, ar ten tokia, nežinau, visiškai fantazija, ar ten tikrai nu, kažkokie pajautimai ir matymai, iš tikrųjų man koks skirtumas. Tai aš tai skatinu, šnekuosi atvirai taip, kaip aš suvokiu, tik tai kartais reikia truputį terminus supaprastinti, kad labiau, ar apibendrinti, kad labiau tas vaikas suvoktų, bet aš visą laiką tiek, kiek aš pati suvokiu, tiek ir pasakoju vaikui ir nepergyvenu, kad ten, nežinau, nepretenduoju niekad į tą čia visuotinę tiesą. Manau, jinai labai kintantis dalykas ir kiek aš šiandien suvokiu, tai tiek ir visų vaikais dalinuosi. Ir kartais jos pačios ką nors paklausia, bet kartais net aš inicijuoju. Nes, pavyzdžiui, vat irgi per šituos naujus kalėdas, per šitas kalėdas, tai va taip pajaučiau, kad vat kaip tik norėjau padovanoti, čia vis šnekam apie tą patį, kur nors čia skraido turbūt, nes vienai dukrai padovanau vienaragių kortas, o kitai drakonų kortas. Ir ten tokios kortos, tos jau tokios dvasinės, kur ten ištrauki, pavyzdžiui, kokį nors drakoną ir šiandien, nu, ten ištrauki ten kažkokį ir jis ten taip atrodo, ir jisai ten turi savo savybės ir jis tau kažką pasako apie šiandienos dieną. Tai va, aš padovanojau. Tai būna vat ir iš manęs, aš ir visai skatinu ir tegul tik eina į tos pasaulius kiek nori, o jeigu nenori, tai aišku irgi neprievartauju ir kartais ten su tom meditacijom būna taip, kad gal pradžioj buvo, kad kažkaip tai, nu, tokios, tipo, aš čia nieko nematau, čia tu mama, čia nelysk, čia man nereikia. Aš sakau, tai ir gerai, sakau, ir nereikia, sakau, tiesiog pabūk, nusiramink, truputį pabūk tyloj, pabūk toj, stenkis nejudėti, sakau, nieko čia nereikia, žinai, nu, tiesiog pabūk. Nu, ir taip po truputį, žinai, jau pripranta ir vyresniai dukrai, tai iš tikrųjų, kai pradėjom tas meditacijas, tai buvo, kad greičiausiai pirmą kartą jai labai stipriai, kadangi jinai nurimo ir galbūt irgi, nu, tokia kaip yra tam subrendus, greičiausiai jie labai stipriai kažkokios energijos gražios pradėjo eiti, nes jinai irgi ten čia tokia susiraukus, kaip aš čia įsėdėsiu, čia nežinau, nes aš leidžiu ir gulėti, visai leidžiu. Sakau, nu, būtų gerai, kad nejudėtumėt ir nekalbėtumėt ir užsimerkėt, tiek tų reikalavimų ir viskas. O ten norit, palyskit po kaldrą, čia bus irgi viskas tvarkoj. Ir jie pradėjo, turbūt, tai tos energijos, nes jinai taip tokia apsalus, nu aš jau kaip žinau, kaip būna tos meditacijos su energijom, tokia apsalus, žinai, jau išlindo iš ten iš kažkokios pakaldros ir sakau, sekantis dabar 10 minučių mes ten rašysim dabar, ką norim tiesiog, nes mes kartais darom tokius rytus, kur 10 minučių rašom, 10 minučių medituojam, 10 minučių judesi kažkokį ten pasportuojam, tokių, po 10 minučių ten visokių turim tų ritualų. Ir jinai sako, aš nenoriu dabar rašyti, aš noriu dar 10 minučių medituoti. Ir vėl, žinai, ir aš suprantu, gerai, žinai, vaikas kažką pajautė, jam dabar reikia, tai ir vėl nesilaikau tų taisyklių, žinai, kam čia jų reikia. Sakau, gerai, tada Marija, gerai, tada vėl nuimam ten laikroduką ir tu medituoji, o mes ten su Radvilė kažką ten rašom. Tai va, tai aš kažkaip taip tiesiog kuo pati gyvenu, žiūriu į vaiką visiškai su pagarba kaip į savo kažkokį tai lygiavertį kolegą ir gal net dar už mane aukštesnį, tik tai neišsiskleidusi. Ir tada visą laiką žinau, kaip bendrauti. Jeigu aš prieš save turiu labai pagarbos vertą asmenį, tai visą laiką juk aišku, kaip bendrauti su tuo, ką labai gerbi. Taip.
Taip. Jeigu, vat apie sielas kalbant, tai galbūt net daugiau patyrusi ir išsivyščiusi, ne kitą kartą gali Taip, turėti. visiškai. Tai visą laiką sako, kad nauja karta yra pažangesnė už senesnę kartą. Taip. Tai aš suprantu, kad čia pas mane vis tiek kažkas pažangesnis atėjęs. Tai kaip, tada man norisi labai vėl kažkaip gerbti ir leisti tai pažangai atsiskleisti. Čia tokia kaip privilegija gaudasi auginti tą pažangesnę kartą. Ta privilegija. Pasirinkimas. Jo, nes aišku, kad kiekvienas tėvas žino, kiek vis dėlto buitį reikia įdėti tų, tokių buitinių dalykų, kai augini tą vaiką, jo rūpinėsi. Tai tuo privilegija tai nėra lengva pavadinti. Bet galimybę pabendrauti su pažangesnė sąmonė, jai padėti, gal taip sakyčiau, čia yra galimybė tau sutikta, tu gali ją pasinaudoti, gali ją atmesti. Man labai kažkaip, fainai, kaip mūsų pokalbis pasisuko toks miksas to dvasinio kažkokio energetinio pasaulio ir labai žemiškų dalykų. Vaikų auginimas, ten verslo, kažkokios kūrybos darimas, tiesiog veiksmų darimas. Man labai fainai, man labai norisi apjungti šitus, kad jie jau visiškai nebėra atskiri, kad nebėra, kad jeigu tu medituoji, tai ten tik medituoji ir vos ne nuo gyvenimo atsiskiri, kad viskas vyksta, čia dabar. Ja, taip, labai pritariu, aš visą laiką apie tai esu, man visą laiką nepametu tų žemiškų dalykų ir man jie įdomus ir aktualūs ir apie viską drąsu kalbėti, o prijungti prie to vėl kažkokias naujas galimybės, tai tik tai smagu, tik tai smagumas. Tai, aš pokalbio gale visą laiką klausiu, prašau tiksliau, gal kažkokio pasidalinimo, palinkėjimo tiem, kas žiūri nuo tavęs, kaip tau dabar jaučiasi, kas atrodo gal svarbu šiuo metu, ar gal kuo pati gyveni. Tai ar turėtum kažko pasidalinti, palinkėti? Pasidalinti. Kažkaip tuščia. Aš manau, kad gal dabar, vėl mano kažkoks, toks, kai būna tas suvokimas, nes palinkėti tai yra suvokimas, kad kažkam trūksta ir reikėtų tarsi jiems pridėti, Ir kai tu tą sakai, man taip, viskas su žmonėm yra nuostabu, viskas yra gerai, visi esat nuostabioj savo stoteliai, kokia jinai bebūtų, net jeigu jinai nemaloni ir skausminga, tai yra nuostabi, tobula stotelė, idealiai jums šiuo metu ir tik iš savo nusprendimo galit kažkur eiti toliau, jeigu norisi. Tai man, tas suvokimas, kad su visais viskas yra labai gerai ir nieko neprilinkėsi, nes visi esam idealiai ten, kur esam. Tai va, ir tik mūsų sprendimo dėka, susitelkimo į kažką, mes visiškai viską galim dar ir keisti ir eiti kitur, jeigu jaučiam, kad vis dėlto norisi ir kažko naujo. Čia, net ir kalbant apie, kaip, aš susukta nugaros skausmų, suprantu, kad man norisi ir kažko naujo. ir šita ideali stotelė, man jau, tiek jau. Jau viskas, tai išaugau, spiria judėti. Taip, tai aš tikrai šneku su visiška atjauta tiem, kam dabar yra sunku, nes aš tikrai irgi patiriu tų sunkių akimirkų, bet 100% žinau, kad tai galima keisti ir tik jūsų sprendimo dėka. Pradėkime nuo sprendimo, o paskui ateis ir visi kiti būdai. Tai va, tai toks turbūt yra
palinkėjimas, kad, palinkėjimas iš to gali nutikti, kad tegul mūsų sprendimai mums tarnauja. Taip, labai, labai gerą priminimą, jeigu ne palinkėjimą, tai čia visą, ką papasakoju, man toks kaip priminimas, kad, žinai, visada su tavim viskas yra gerai. Taip. Taip. Ir visada viską tu gali keisti, jeigu jauti, kad tau norisi. Kad ir kaip beviltiška šiuo metu yra. Taip. O gal tu gali, nežinau, ar turi kuo pasidalinti, kur tave galima surasti, ar gal į tave galima kreiptis dėl kažko dabar. Tai... Pats geriausias suradimo vis dar mano kanalas tai yra Facebookas ir aš dabar vadinuosi Jurga Lukoševičienė Nadin, nes kažkada nesenai suvokiau, kad aš jau nebesu Adomo ir kad tai jau labai praeitis ir buvau susitikus vėl tam energetiniam lygmenį su savo ateities versija ir užklausiau vardo. Sakau, gal tavo irgi vardas Jurga? Ne, sako, ne. Koks Nadin? Ir man tai labai patiko šitas vardas, tai aš tiesiog įsirašius Jurga Lukoševičienė Nadin dabar. Vėliau gal dar bus kas nors. Tai Facebookas ir Messengeris, ten labiausiai mane galima rasti, o šiaip tai ir YouTube yra, ir Instagrame. Bet labai keičiasi. YouTube daug mano yra apie santykius, bet kažkaip jaučiu, kad aš šitą temą smarkiai išsiėmiau ir ateina naujos temos. Tai visi kiti kanalai dar neaišku, kokią jie ten tą kryptį gaus. Dėl to Facebookas pats toksai aiškiausias. Šviežiausia informacija. Taip. Ten vis tiek įdedu, kame aš šiuo metu esu, tai vis tiek ten įdedu mažesnę ar didesnę žinutę. Tai visos šitos nuorodos atsidurs aprašyme. Ačiū. Ir galėsi paprastai surasti. Šiandien tai labai ačiū tau už tokį žemišką ir tuo pačiu labai platų pasidalinimą ir tiesiog, nežinau, man atrodo kartais taip svarbu nusileisti į tą žemę ir suvokti, kad mes čia gyvenam ir viską čia reikia integruoti ir paversti tuo kūnu, žinai, tą kasdienybę, kad tai nėra kažkaip atskira. Labai teisingai. Ačiū tau. Ačiū tau už tokį gilų pokalbį. Žinai, iš sąmonės rauto atėjusius klausimus ir galėjom pasidalinti kažkuo tikrai, man atrodo, vertingu. Tai jeigu tu žiūrėjai ir tau irgi pasirodė, kad vertinga, tai palaikyk laikų, pasidalinimų ar komentarų. Galbūt kažkokių įžvalgų kilo beklausant, tai labai įdomu ir mums išgirsti. O kaip visada šitas podcastas yra YouTube platformoje ir Spotify, gali klausytis, kur labiau patinka, kur labiau patogu, tapk sekėjų, kad ir kitos laidos tave pasiektų. Ir iki kito karto. Ačiū, kad žiūrėjai. Iki.